Labas, šiemet esu užsibrėžęs pasiekti 100 tūkstančių prenumeratorių YouTube. Ir aš puikiai suprantu, kad tam tikslui pasiekti man reikia sukurti jums, tai yra žiūrovams, dar daugiau naudos ir vertės. Tai nuo šiol naujas testinis formatas, viskas priklausys nuo jūsų. Jeigu jums užeis, jeigu jūs žiūrėsite, jeigu jūs dalinsitės, komentuosite ir spausite like, tai aš manau, kad mes kiekvieną savaitę padarysim labai panašaus pobūdžio video, kurio metu aš pasistengsiu jums suteikti kuo daugiau vertės ir naudos. Šitas video formatas vadinasi Top 5 įžvalgos. Prieš kelias savaitės pasižiūrėjau netikėtiną interviu su Patrick Bet David. Yra toksai kanalas The Passionate Few. Šiame kanale prieš keletą savaičių pasirodė interviu su Patrick Bet David. Šitas žmogus man yra didžiulis autoritetas, motivatorius ir jisai yra man savotiškas mentorius. Pačiam Patrick Bet David yra šiek tiek daugiau negu 40 metų ir jisai labai labai senai kartu su savo šeima emigravo iš Irano, jisai tenais gimė, į JAV. Iš pradžių jam labai prastai sekėsi Amerikoje, jisai tarnavo kariuomenėje, grįžo, jisai nežinojo, ką nori daryti, bet po kurio laiko pasikeitė jo mąstymas ir jisai 2009 metais įkūrė PHP Agency. PHP Agency tai viena didžiausių kompanijų JAV, kuri užsiima finansiniu konsultavimu. Pažiūrėjęs interviu su šituo žmogum, aš išgirdau labai daug išvalgų, bet top 5 išvalgom norėčiau su jumis pasidalinti būtent dabar. Taip kad jeigu jums įdomu, būtinai paspauskite like, paimkite užrašus arba atsidarykite užrašų aplikaciją ir užrašykite visas tas 5 išvalgas, nes pažadu, kad jums jos bus labai naudingos, vertingos ir įdomios. Važiuojam! Pirma išvalga, kurią gavau iš Patrick Bet David, yra ta, kad jisai visada stengiasi būti viename procente. Ką tai reiškia? Įsivaizduokit, kad šitam kambaryje yra 100 žmonių. 99 žmonės iš 100 uždirba 1000 eurų per mėnesį. Ir tik vienas žmogus uždirba 10 tūkstančių eurų per mėnesį. Tas vienas žmogus yra 1%. Bet jisai yra 1% viršuje. Įsivaizduokit, mes paimsim tą patį vieną žmogų ir patalpinsime jį į kitą kambarį. Tame kambaryje yra dar 99 žmonės. Tie 99 žmonės uždirba kas mėnesį po 1 milijoną eurų. Tas žmogus su 10 tūkstančių eurų uždarbiu kiekvieną mėnesį, jisai lieka 1%, bet jisai yra žemutinėme taške. Patrick Bet David sako, kad jisai visada stengiasi būti žemutinėme 1%. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jisai visada turi link ko eiti, link ko stengtis, iš ko žiūrėti, iš ko semtis patirties, žinių ir viso kito. Jam yra labai labai svarbu užkopus, sakykime, ant vieno kalno, suprasti, kad yra dar daug kitų kalnų ir kad reikia perėti tiesiog į kitą lygį ir viskas. Jūs turbūt esat girdėję tą posakį, kad jeigu jūs esat protingiausias kambaryje, tai reiškia, jūs esat ne tame kambaryje. Jeigu jūs uždirbat daugiausiai tarp savo, sakykime, partnerių, tai reiškia, jūs esat ne su tais partneriais. Jeigu jūs skaitot daugiausia knygų savo bendruomenėje, tai reiškia, jūs esat ne toje bendruomenėje. Tai yra lygiai tas pats, tai yra ta pati alegorija. Būkit 1%, bet žemutinėme lygmenyje, kad jūs žinotumėt, kur stengtis, iš ko semtis patirties, žinių, ko klausti ir taip toliau. Būkite visada 1%. Antroji išvalga, kurią pasisėmiau iš Patrick Bet David, yra ta, kad jisai visada uždavinėja labai specifinius klausimus. Pavyzdžiui, jisai suranda specialistą ir jam užduoda tokį klausimą. Žiūrėk, mes darėm Facebook reklamą, taikiau mes ir tokius ir tokius žmonės, per dieną leidom tiek ir tiek pinigų, štai tokie buvo mūsų pardavybiniai tekstai, štai tokie buvo mūsų vizualai, štai toks mūsų yra rezultatas. Kaip tu galvoji, ką mums reikėtų pakeisti tekste arba vizualuose, arba būtent targetinė, tam, kad mes pasiektumėm geresnius rezultatus ir tam, kad mūsų ROI būtų aukštesnis. Visada uždavinėkit labai specifinius klausimus. Neuždavinėkit bendrų klausimų specifiškai. Turit problemą, suraskit žmogų, kuris jūsų manimu išspręs šią problemą, kuris yra tos srities specialistas ir užduokite jam labai labai taiklų ir specifinį klausimą ir jisai jums padės. Trečioji išvalga, kurią gavau pasižiūrėjęs tą interviu, yra labai įdomi ir aš manau, kad kiekvienam iš jūsų bus labai labai naudinga. Kas yra tie 5 žmonės, kuriems jūs skundžiatės? Ką tai reiškia? Jisai papasakojo tokią vieną istoriją. Vieną kartą jisai susipyko su žmona ir jisai sako, žiūrėk, dabar tu išeisi ir paskambinsi savo 5 artimiausiam žmonėm. Ir nuo to, kam tu skambinsi, priklausys mūsų ateitis. Jeigu tie 5 žmonės, kuriems tu paskambinsi, yra išsiskyrę, tai jie tau patars turbūt, jo, žinok, reikėtų turbūt skirtis su Patriku, niekas nepavyks, reikėtų gyventi vien dėl savęs ir turbūt nereikėtų išsaugoti šios šeimos. Bet jeigu tu paskambinsi 5 žmonėm, kurie yra šeimos žmonės, tai jie tau sakys turbūt kažką panašausiai, klausyk, barnių turim visi,
Bet šeimą reikia išlaikyti dėl vaikų, dėl savęs, dėl kažko bendro. Būtinai eik, jeigu ne šiandien, tai galbūt rytoj. Susitaikyk su Patriku, pasikalbėkite, galbūt nuėkite pas kažkokį tai specialistą. Nuo to, kokie yra tie 5 žmonės, priklauso, kokį patarimą jūs gausite. Patrick B. David sako, kad tai yra labai labai svarbu, ko būtent, kokių žmonių jūs prašot patarimų. Ketvirto išvalga, jinai irgi susijusi su šeima. Patrick B. David visada perka dovanas savo vaikams. Jisai turi 3 vaikus. Jie paprašo kažko, jis sako, okei, aš nupirsiu, bet jisai padaro labai įdomų dalyką. Jis sako, okei, pavyzdžiui, štai šitą, vaikai paprašė štai šitos žaidimo konsolės. Jisai ją nuperka ir, pavyzdžiui, pastato kur nors arba padeda ant spintos. Ten, kur kiekvieną dieną vaikai eidami, žaisdami, vaikščiodami matytų tą prizą. Ir tas prizas turi kainą, bet ta kaina yra apibrėžta ne pinigais, ne finansais, o knygomis. Nu, jisai, pavyzdžiui, pasako, žiūrėkit, šita žaidimo konsolė kainuoja jums arba kainuoja tau 3 knygas. Neretai jis sako, kokias knygas reikėtų perskaityti, kai kada jis pasako, okei, šitas žaidimas, šitas prizas kainuoja jums 1 knygą, išsirinkite patys tą knygą, perskaitykite, kada jie perskaito 1, 2, 3 ar kokia kaina yra nustatyta už tą prizą, už tą dovaną, jie papasakoja, apie ką yra šita knyga ir jiems ta dovana atitenka. Mano akimis tai yra neįtikėtinas dalykas ir tai yra labai įdomu man ir dabar aktualu, kadangi mano vaiko jau beveik metai ir aš ieškau būdų, kaip auklyti vaiką, kaip jam įskiepyti tą norą gilinti žinias, link saviugdos eiti tam, kad jis kiekvieną dieną sužinotų vis kažko naujo. Aš manau, kad tai yra neįtikėtinas dalykas kiekvienam iš jūsų, kurie jau turit vaikų, arba dar neturit, bet ateityje turbūt turėsit, taip kad turėkit omeny, būtinai užsirašykit ir jeigu jums patiko šitą išvalgą, būtinai parašykite komentaruose. Ir penktoji, paskutinė išvalga, kurią gavau iš interviu su Patrick B. David, yra ta, kad jis yra pasakęs tokį dalyką, jog didžiausia jo problema arba didžiausia jo klaida versle buvo ta, kad jisai bandė pakeisti žmonės. Ir jisai pasakė labai įdomią frazę, jisai sako, ne kiekvienas nori mąstyti plačiai. Negali, bet nori. Aš esu tą patyręs jau keletą kartų savo gyvenime, aš bandžiau pakeisti žmonės, kai jie to patys nenorėjo. Mes visą norim pakeisti artimuosius, mes visą norim įprūdyti savo kažkokias tai idėjas, savo gyvenimo būdą. Davai sportuok, davai skaityk, davai daryk tą, nežiūrėk televizorius, bet neretai tie žmonės neprašo mūsų pagalbos. Jeigu žmogus prašo jūsų pagalbos, tada būtinai jam padėkit. Jeigu jisai neprašo ir jūs jam kažką patariat ir matot, kad jis yra didžiulis pasipriešinimas, mano rekomendacija ir ką patvirtino būtent Patrick B. David, jisai sako, geriau nestumkit, geriau nespauskit, nes bus kivirčas, bus barnis, susipyksit ir nieko gero iš to nebus. Žmonės ne visi nori mąstyti plačiai. Draugai, štai tokios buvo 5 įžvalgos, kurias gavau pasižiūrėjęs interviu su Patrick B. David. Aš manau, kad tai yra vertinga informacija ir laukiu dabar jūsų reakcijos. Laikai ir jūsų komentarai apačioje po video pasakys man, ar jums tai yra įdomu, ar jums tai yra aktualu ir ar man test šią rubriką, nes mano akimis tai yra naudinga, vertinga ir nepamirškit pasidalinti su draugais, jeigu jūs galvojat, kad ir jūsų draugams derėtų pasižiūrėti šitą video ir gauti šitas top 5 įžvalgas Patrick B. David.